Prie arenos sutikome Nacionalinės krepšinio lygos čempionus, kurie atvyko irgi taip pat palaikyti savo pagrindinės komandos. Sakykit, kiek vertinat šiaip Neptūno Klaipėdos sezoną šį? Neblogai, yra tobulėję dar, bet manom, kad eis pusnulį tikrai. Kaip manot, ar pagrindinė komanda pasieks dublerių, pavyzdžiui, gal irgi nustebins ir šokiruos ir taps čempionais LKL? Kodėlgi ne? Tai visada kamuolys apvalus, tai aišku, gal visko gali būti. Pradžia sezono buvo tikrai nebloga, per vidurį subangavo, bet tikimės geros pabaigos. O šitą seriją su Pasvaliu, kaip manot, bus lengva ar teks paprakaituoti? Nu, noris tikėti, kad bus lengva. Gaila, kad išyro ta komanda tokia. Buvo emocija, man turbūt skaudžiausia, kad tai čempionų lygui nepavyko, bet trečia vieta, geras startas atkrintamosiose, reikia būti visgi pozityvi. Aišku, galima ir daug negatyvų žvelgti, bet būkim pozityvus. Geriausia komanda Neptūnas, jūs žinote, ne? Tai va, perduokit visai Lietuvai. Ačiū, kad informavo. Taip, prašau. Tai kaip vertinat tos geriausios komandos sezoną? Sezoną vertinu blogai, bet kad dabar laimėsim, tai bus gerai, žinot. Tai mano šita serija bus lengva, kaip bus iki trijų pergalių? Bus labai sunki, bet mes laimėsim. Neptūnas! Kalbinome vienus geriausių Europoje komentatorių, Rytį Kazlauską ir Vaidą Čeponį. Kas jums labiau patinka, vanduo ar pienas? Man kefyras labiau patinka, pieno negaliu gerti. O jums Rytį? Aš neturiu alergijos laktozei, tai aš tikrai pieną renkuosi. Taip. O sako, komentatoriai nebūna šališki, bet kaip matom šitoj serijoj jūs akivaizdžiai esat šališkas. Tai iš jūsų dviejų, kuris laimėtų viens prieš vieną dvikovą? Aš manau, kad būtų pratesimas, draugystė laimėtų be bejonė. Kiek pratesimų būtų? Nežinau, iki ryto dar būtų užstestų, nes turbūt 0-0 baigtųsi. Aš manau, kad lemiamoje atakoje dėdamas per Vaidą Čeponį nusitraukčiau vėl savo kairio kelio raiščius. O jūsų stiprybės krepšinio aikštelį kokias yra? Silpnybės raiščiai, stiprybės... Nebėra stiprybė. Mano dėjimas iš viršaus stipriausia pusė šiuo metu. Per žmogų ar tiesiog rytoje atakoje? Ne, nuo taburėtės. Koks jūsų mėgstamiausias visų laikų Neptūno žaidėjas? Žukauskas turbūt, įsimintiniausias buvo mūsų. Matijauskas. Ta pati galėčiau pasakyti. Visų širdis. Bet manau, kad tavo tai Žukaus turėtų būti. Matijauskas. Arvydas Matijauskas. Taip. Iš tų visų laikų. A, taip. Šitas ir yra. Jo, aš maniau, kad kurie dabar čia. Jo. Kalašnikovas. Mindaugas Girdžiūnas. Jo. Gal kažkas siejus? Gal ir sieja. Paliksim paslaptį. Galbūt Mažeika. Mažeika. Jo. Irgi Mažeika. Mano mėgstamiausias yra Mažeika. Žmogus atidavė savo širdį, buvo Klaipėdai, bet kur sutikdai, pažįsta, nepažįsta, ir Akropolį sukalbina pašneko, nežinau, man kažkaip tikras Klaipėdės atrodo. Svečiuosi tekė būti pas Mažeiką? Svečiuosi netekė, bet Martynai linkėjimai ne kartą susitikę esame ir estradoje krosus bėgioja, tai man super. Martynas man ir aš tokios, kai jis dar grįžė iki Neptūno. Klaipėdos Neptūnas! Sakykit, Stepai, save laikot aistringų Neptūno sirgalių? Neptūno taip. Ištikimų ir aistringų, ar tik ištikimų ir santūrių? Ištikimų ir santūrių, nes jeigu būčiau toks aistringas, tai stengčiausi nepraleisti ne vienų rungtynių. Klaipėdos Neptūnas visada laimės.